Trečiadienio bendrosios audiencijos metu popiežius Pranciškus tęsė katechezę apie apaštalų darbus. Šį kartą buvo kalbama apie Šventojo Pauliaus bendratarbius su tuktinius Akvilą ir Priskilę. Apaštalų darbai pasakoja, kad Paulius iš Atėnų leidžiasi į naują savo misijų kelionės etapą ir pasiekė Korintą. Šiame mieste jį priėmė į savo namus su tuktiniai Akvilas ir Priskilė, priversti iš Romos persikelti į Korintą. Po to, kai imperatoriaus Klaudijaus įsakymu, žydams reikėjo palikti imperijos sostinę. Sutuoktiniai Akvilas ir Priskilė, priimdami Paulių į savo namus, priėmė ir jos skelbtą žinę Kristaus Evangeliją. Jų namų durys buvo atviros ir kitiems Kristų įtikėjusiems broliams ir seserims, jie rinkdavosi jų namuose, kurie tapo Domus Ecclesiae, bažnyčios namai, Dievo žodžio skelbimo ir Eucharistijos aukos vieta. Popiežius kreipėsi į šeimas ir sakė: Ascoltate voi la vostra vocazione. Voi dovete essere. Klausykite, koks yra jūsų pašaukimas. Jūs turite būti gyvas atvaizdas. Turite skleisti Dievo dvasę visiems krikščionims sutuoktiniams, sekdami Akvilo ir Priskilės pavyzdžių, kad visi atvertų savo širdžių duris Kristui ir broliams, o jų namai taptų namų bažnyčiomis. Gražūs žodžiai, namai tampa namų bažnyčia, kurioje viešpatauja bendrystė, garbinamas Dievas, gyvenama su tikėjimu, viltimi ir meile.